Taip, mūsų organizmas su mūsų mitybos įpročiais dažniausiai būna nukrypęs į rūgštingumą ir tada stoja labai stipriai mūsų visos sistemos, nes mūsų organizmas yra šarminė terpė. Šarmingumas ir kraujo, ir šlapimo, ir seilių jisai turi būti tam tikrame lygmenyje. Kai mes užsirūkštinam, tada organizmas sunkiai funkcionuoja. Ir išlipti šito organizmui tikrai galima padėti. Tai mums tiesiog reikia šarmo daugiau. Mūsų žarnynas, kai jisai yra švarus, neužspaustas rūgštingumu, jisai pats šarminasi ir gamina savyje vandenilio peroksidą. Vandenilio peroksidas palaiko nuolatos šarminę terpę, bet kada mes užspaudėm organizmą neteisingą mitybą ir savo įtampomis užspaudėm tiek, kad jisai perlipo tą ribą, realiai vandenilio peroksidas jau gamintis negali. Todėl jam galima padėti tam. Tai yra, sakykime, soda, kaip šarminis produktas, plus vandenilio peroksidas. Tai mes čia mokymuose ir įvedėm tą sistemą, kad duot galimybę organizmui patirti šitą dalyką ir pasižiūrėti, kaip jisai reaguoja į šitą pagalbą ir po truputį sistemingai padėti jam išlipti iš rūgštinės terpės, pereiti į šarminę. Tai sodos 2/3 šaukštelio arbatinio šaukštelio į puodelį ir apie 10 lašiukų vandenilio peroksido. Ir užpilat arti virimo arba verdančio vandenio. Soda nusigesina, išputoja ir viskas. Vos šiek tiek šalto vandens įpilat taip, kad nedegintų burnos, kad galėtumėte išgerti ir išgeriat. Ryte ant tuščio skrandžio pilnai. Tada skrandžio visą terpį įsivalo ir į žarnyną eina ir visą tai padeda šarminti organizmą. Tai nereikia daryti nuolatos ištisai. Tiesiog reikia žiūrėti, ar organizmas atsistatė ar ne. Tam labai lengva pasitikrinti. Tiesiog paimti lakmuso popierėlį ir pasižiūrėti. Jūs žinot, kad organizmo terpė yra pH matuojama yra ir yra nuo 7,2 iki 7,4. Va tuose ribose yra norma. Jeigu aš gerai atsimenu, kad aš nesuklyščiau, nežinau. Bet tam galima tiesiog pasimatuoti. Tai lakmuso popierėlį. Lakmuso popierėlį galite įsigyti, paprastai vaistinės jį nebūna, bet būna žalioj stotelį parduotuvėse, ten žemės rūgštingumą paprastai matuoja ūkininkai, arba būna veterinarinės vaistinės irgi. Arba dar kur nors, kokio cheminėje laboratorijoje tikrai galite rasti tokių dalykų. Ir pasimatuoja seilių rūgštingumą, šlapimų rūgštingumą, kai kraujo tyrimas, jeigu kada prisieina daryti, tai paprašykit būtinai, kad pH irgi išmatuotų jums. Ir žinosi tada, jeigu viskas normuoja, tai tada ir nereikia. Tada tiesiog jau tvarkykite su mityba, kad toliau nebeužrūkštintų organizmo. Principus jūs gavot. Tai. O jeigu dar yra, nu tai tada vėlgi, nereikia organizmo pripratinti prie to visiškai. Tai, sakykime, savaitę pavartojot, kokią savaitę nevartojot, vėl savaitę pavartojot sodą rytais ir viskas. 2/3 šaukštelių panašiai iš dedu, ant pusės puodelio vandens ir 10 lašiukų vandenilio peroksido. Apie tai jūs YouTube arba bet kur internete rasit daug informacijos. Apie sodą, apie vandenilio peroksidą. Iš tikrųjų, tai nu, daug kur sako, kad tai daro stebuklus, visiškai keičia, visiškai organizmo būseną, savijautą ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, aš anksčiau daugiau vartojau, dabar jau vartoju kartais, nedažnai, nes normaliai organizmas jaučiasi. Tai va toks atsakymas.